Labas vakaras, sveiki atvykę į Palangos areną. Jūsų dėmesio į Citadelę. Karaliaus Mindaugo taurės turnyras Palangos Olimpas susitinka su Kėdainių Nevėžiu. Tęsiasi ataka, ties klaidos riba žaidžia Palanga, bet viskas jiems baigėsi sėkmingai. Guščikas Guščikas iš tolimo vidutinio nuotolio, du taškai. Na ir Karolis Guščikas. Surinkti tam, kad patektų į Lietuvos krepšinio lygą. Ir taip Jurgensas. Kevičius. O, Termenas spraga Palangos Olimpo gynyboje. Vienintelis starto penketo žaidėjas, kuris lieka ant parketo. Budrys. Štai tai. Kelešius laikų ir vietoje. Perdaimas Viniopo. Na ir šis drebino krepšio konstrukciją. Savalaikis perdavimas, gerai, ten po krepšiu įkirto Mantas Litvinas. Dugvelbti iš Varnovo. Alunta Budriui, visiška Budrio kombinacija. Aštuvos vienas taškas skiria komandas. Pašičius, gersas perdavimas į kraštą. Ignui Vaitkui, trys taškai ir Amatui. Koks epizodas. Kazakauskas pašaukintas vienas, antras varžovas, nusimestas kamuolys Runkauskui ir čia klasė trys taškai. Kazakauskas. Danisevičius vėl metai ir vėl pataiko Paulius Danisevičius. 3-1, toks yra trečiojo kėlinio rezultatas. Marius Runkauskas, trys taškai. Du plus vienas. Eiku atėjo į pagalbą, pučia Varkovo kamuolį. Čialiai up. Štai tai Pašičius. Penktasis rezultatyvus. Jurgensas. Perdavimas Kelečiui. Šis ranka du taškus. Tiek jis tiek Kelečius dabar kyla nuo grindų. Greita ataka. Du taškai. Keturiomis asmeninėmis pražangomis. Keturis turintis Kelečius lieka aikštelėje. Čia nesportinė. O buvo užpara. Pašičius metą. Ir paraiko. Aukštai pakilo keičia. Jurgensas. Du plus vienas. Karlosas Jurgensas. Perdaimas Budriui. Jis pristabdytas Marius Runkauskas. Yra trys taškai. Metimas nėra. Kazakauskas yra dvigubinamas. Runkauskas. Per varžovo ranką Marius Runkauskas. Ir jis aptibėt. Rungtynėse. Runkauskas. Savalaikis perdavimas. Ir Guščikas iš... Mažiau nei pusantros minutės lieka žaisti. Jurgensas dar suteikia, kad ne varžovų, o jo komandoje metimas iš aikštės vidurio. Ir viskas, aidi finalinė sirena. Patenkintas Jonas Lainauskas, 77-66.